Labas šeštadienio pavakarė ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Taškį. Perskučios buvęs Pasvalio klubo žaidėjas. Jis šį pašokęs turi labai ilgas rankas, kosovietis. Ir Darjušas pusiau zoninė, pusiau asmeninė. Steponas Paprauskas galą tritaškį nuo lentos. Jo perdavimas. Ir laisvas Likūnas greitajame polime meta tritaškį. Kartu su Žaniu Peineriu aikštelėje Velička iš trijų taškų zonos visiškai laisvas. Vėl žaidžia nugarą prieš Maniką ir žaidžia sėkmingai. Du Žaniu Peinerio taškai. Neptūnas būtų parankesnis viržom, žinome. Vienas žvaigždės yra įveikusios Klaipėdos komandą. Darjušas Lavrinovičius šiandien išgyvena tritaškių ir Klaipėdos Neptūno komandos krepšį. Praėjusiame mače Lisa Šoši karšta šiandien. Tie gynybos sistema dabar bando dvigubinti aikštės šeimininkai ir tai pasiteisino. Ir čia Lekūnas kokį metimą pataiko. Tuose epizodiškai, vidutiniškai po 3 minutės tuose dviejose mačiuose, kur dalyvavo. Kągi, netrukus grįšime į įvykius aikštelėje 54-42. Toks susitikimo rezultatas dviženklė. Panevėžio Lietkabelio persvara įtaikė visus tris savo mestus metimus. Skučas pelnės 10 taškų. Panevėžio Lietkabelio Žanis Beineris per save. Nei 10 sekundžių Pasvalio pieno žvaigždžių išpoliui geras. Trevono Hughes'o perdavimas. Šoši nori pražangolikos taškų. Darjušas Lavrinovičius, Lukas Aukštikalnis dabar iš arčiau, iš vidutinio nuotolio. Lisartus, sakyčiau, išėjo pakankamai netrumpas. Oi, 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 na taip negalima gintis aikštė šeipuvai, kuri nėra labai svarbi. Turnyro lentelės atžiūrės. Simas Jasaitis, galą kamuolį į krepšį. Ekipa, Žanis Peineris, rizikingas perdavimas. Klaida ir Džehensas Maniga tik tokiu būdu, pelno tik du taškus. Gynyba veikia, puolimas. Dabar jau nebe, Trevonas Hughes'as aikštelės viduryje perima kamuolį, Džehensas Maniga, du jo taškais. Ir net laikė pačių pasiūlyto tempo, labai intensyviai, agresyviai gynėsi. Maniga, pirmą kartą šiandien taikliai iš trijų. Lietkabelis. Kačiuslavas Bobrovas kala kamuolį į krepšį. Mesimas nustabdė stabdyti arklius. Kšištofas Lavrinovičius prašoka varžovas. Jau bus labai apmaudu Pasvalio pieno žvaigždėms. Labai daug energijos. Išeikvotas siekiant sugrįžti. Varno stogas. Tik komandų mačiai tarpusai reguliariajame sezone yra rezultatyvus. Aukštikalnis deda galutinį tašką. Rungtynės baigėsi 9 taškais. Beveik identiškų skirtumų. Du kartus 9, du kartus 10 taškų. Lietkabelis įveikė pieno žvaigždės šiame reguliariajame sezone.